Sveiki, aš Smilga ir šiandien jums papasakosiu kelius niuansus, kaip gražiai ir tvarkingai pasidaryti antakius ir kaip pasidažyti akis šventiniam makiažui. Pirmiausia, mes prasišukuojam antakius ir atsitaikome antakių šešėlio atspalvį, toks koks yra plaukų atspalvis tamsiausias, ar tai būtų galiukai, ar tai būtų plaukų šaknis. Paimame kirstą teptuką ir pradedam dažyti nuo aukščiausios antakio vietos. Aukščiausią antakio vietą galite nusistatyti pagal savo akies rainelės centrą ir nosios galiuką. Visuomet dažant antakius nepamirškite, kad šita vieta turi būti pati tamsiausia, niekados neužsitamsinkit antakio priekio. Šešėlį tepame ten, kur matote plaukų šaknelė. Su šešėliu jūs sukursite natūralesnį įvaizdį negu kad su pieštuku, bet jeigu tarkim plaukelių yra nedaug ir norite, kad ilgiau išsilaikytų ant odos, tada galima naudoti pieštuką, tai reikia nepamiršti, kad pieštuką lygiai taip pačiai kaip ir šešėlį reikia prasklaidyti. Šiai dienai tendencinga yra natūralesnė antakių forma, storesni patys antakiai, tačiau spalva jų šiek tiek ryškesnė negu kad mes esam įpratusios, tarkim, matyti antakius iš anksčiau. Kad antakiai būtų tvarkingi, galite naudoti geliuką, arba šiuo atveju aš naudoju antakių vašką, tam, kad plaukeliai suliptų ir išlaikytų gražią formą visos dienos metu. Na, jeigu neturite nieko, o jau kritinis atvejis, visuomet galite papurkšti plaukų laku į teptuką, bet ne ant antakių. Ir tokiu būdu prašukavusi su antakiai vėlgi bus tvarkingesnė. Ruošiant akių makiažui, nepamirškite nusivalyti vokus miseliniu vandeniu arba toniku, tam, kad nusivalytų riebaliukas. Ir tada naudokite šešėlių pagrindą arba kreminius šešėlius, kurie jums garantuos, kad jūsų akių makiažas nesubėgs ir išsilaikys visos dienos metu. Aš naudoju kreminį akių šešėlį, kuris atstos man šešėlių pagrindą ir šiek tiek pamaskuos patį voką. Tepu ant judančio voką ir prasklaidau viršų. Kaip šventinis makiažas atrodys be blizgučių? Aš naudosiu blizgę paletę ir pasirinksiu aukso atspalvius. Nes merginos oda yra gan įdegusi ir norisi šilto tono. O jeigu esam baltesnės, bliškesnės, galima pasirinkti blizgius šiek tiek į rausvą toną esančių šešėlius. Šešėlius pritapšnojam ant judančio voko. Šiais metais madingesnės yra natūralaus atspalvio blizgios spalvos. Šiek tiek nutolstame nuo labai tamsių ir ryškių spalvų, norisi gaivumo ir natūralumo būtent makiažą. Todėl aš pasirinkau būtent šilto atspalvio auksinę spalvą. Dabar modeliuosime akies lanką, akies lankas virš raukšlytės. Modeliuosime su tą pačią spalvą, su kuria modeliavimo ir skruostikaulius. Šią spalvą galite patamsinti ir patį akies kamputį. O tą patį highlighterį, kurį naudojame skruostam, mes galime panaudoti ir akies kampučiui. Dabar parodysiu triuką tom, kurios turi jautres akis arba niekaip nesugeba padaryti dviejų vienodų pravedimų. Tai jūs galite panaudoti labai labai tamsų šešėlį, juodą, ir kirsta labai labai ploną teptuką. Ir pakėlusios voką išpiešti pravedimą. Šventiniam makiažui madingi ilgesni, didesni ir netgi spalvoti pravedimai. Viena kaip idėja, jeigu jūs, tarkim, segite tokius auskarus, jūs galit pravedimą pasidaryti, tarkim, mėlynos spalvos su geliniu skystu pravedimu. Dabar, kada su šešėliu jau pasidarėte kaip ir tokią špargalkę ar ne pravedimui, galite pasiimti jau kreminį pravedimą ir tiesiog paryškinti pačią liniją palei blakstienas, kad tiesiog būtų juodžiau ir ryškiau. Akių apačiai mes naudojame taip pat modeliavimo spalvą, su kuria modeliavimo skruostus ir naudojom akies lankui. Tai su jie švelniai padažom palei apatinės blakstieną. Dabar su kiek tamsesne spalvite patamsinam akies kamputį, kad tos spalvos susijungtų tarpusavį. Dažant tušu, kad neišsiteptumėte viso makiažo, kurį esat pasidarius, pradžiai dažykite apatinės blakstienas. Ir jas reikėtų tik paryškinti, o ne ilginti. Ir dažant viršutinės blakstienas galite naudoti pradžiai šiek tiek senesnį tušą, kuris jums nelipina blakstieną, o ant pabaigos jau prailginimui ištepti šviežią tušą, kuris blakstienas padarys ilgas.